Да-да-да. Sveikinu visus atvykusius į kasmetinį tradicinį pėsčiųjų žygį Dzūkų kovos keliais. Paskutinis narbuto būrys buvo sunaikintas Dubičiuose. Šita mūsų trasa eina į 40 km, finišuojam Dubičiuose prie paminklo sukilėliam. Toliau. 80 metų Dariaus ir Girėno skrydžiui. Kriokšliai stovi paminklas, jūs praeisit pro jį. Šiandien valstybės diena, tautiečiai, sveikinu visus. Nesvarbu, kad mes pirmininkaujam Europai, Lietuva nei rytam, nei vakaram, o Lietuvos vaikam. Lietuva lietuviam ir kol mes esam, čia mūsų žemė. Sveikinu visus. Dabar, dėl trasos. Trasoj iki senos Varėnos kunigaikščio Vytauto su žmona Ona lenkt negalima. Einat iš paskos jiem. Palaimino jūs Dievas. Palaimino, ačiū. Dabar dar. Čia ir Varėnoj paskutinis taškas, kur galit nusipirkti vandens. Vandens bus trasoj, atsigert. Pati sunkiausia atkarpa yra nuo Varėnos iki Pavosupės. Yra kontroliniai punktai, kuriuose jūs turite užsidėti antspaudus. Paskutinė parduotuvė už Varėnos bus Dubičiuose už 35 km. Pagal save spręskit. Vienu žodžiu, Varėnoje paskutiniai apsipirkimai yra. Plius, keturiom progom šitas skirtas žygis, dar yra ir 25 metai sąjūdžiui. Tai Kauno sąjūdžio vienas iš įkūrėjų, Banevičius, irgi gauna žodį pasveikinti visus. Kadangi gerbiamas Gediminas Jakubonis viską apibūdino, apie praeitį, apie mūsų kančias, apie mūsų tautos kilimo procesą, apie jos išgyvenimus, apie partizaninį judėjimą. Tauta lieka gyva, kol turės savo balsą, kol turės savo vardą, kol turės savo kalbą ir turės savo patriotą. Pradės šitą žygį. Jam mostelėjus kardu, visi pajudat į 40 km trasą. Sakai praeiti. Svarbiausia, įmonės nepamestų. Sėkmės, good morning, Michal. Žiūrėk, nepasimestų. Gerai. Yes, va, štambas. Gerai. Gražu, malonu. Išėjau. Sėkmės. Ačiū, iki. Yes, sir.
Ačiū. Sugulę čia volungė švilpauja vygę, išgirsiu lakštingalo švilpą, dagilio ir strazdo skudutį, suprasiu, ko drebulės virta, ko ąžuolas tarp grybudį. Skaičiuos man raiboji gegulė, kiek laimė pavasarių skiria. Atvers žalią knygą, bičiulė, skaitysiu tave, žalią knygą. Pats paskutinis matučio eilėraštis parašytas birželį, paskutinių metų birželį. Ir saulė, ir vėjas, į akis, o ką tau pasaulį godus pasakyti? Taip trokštų nežūtis iki sumirtimų, dar noriu pabūti gėlę, akmenim prie viešojo kelių, kad gurktų peris skaidrus netolies, vaikai pasilenktų prie lauko gėlės, prisėstų senelis ant žilo akmens, lemtis mane mėtis ir vėtis ir neš, dar noriu pabūti bent akmenį. O tu akmeniu, tai istorija tokia, po jo mirties Matulevičienė iš tikrųjų mums skambina su vyru ir sako, atvažiuokit, reikia pasitarti. Ir mes nuvažiuojam, o jinai va taip ant delno atneša mums iš plastilino figūrėlę. Sako, jūsgi žinot, ko Matutis prašė, kad nebūtų akmens ant jo kapo. O va, Gilikis, jaunas skulptorius, alitiškis, pasiūlė va tokį paminkliuką. Bet kai mes pamatėme dar iš plastilino šitą vaiko figūrėlę, mes supratom, kad tai ne akmuo, bet tai yra daug gilesnė prasmė. Ir ant Matučio kapo Alytuje ir dabar iš tokio šviesiai rausvo akmenėlio vaikutis apkniaubęs keliukus žiūri žemynį užrašą Anzelmas Matutis. Prasmė gili vaikai liūdi savo kuo. Jis keldavosi su saule jau 4 valandą vasarą, bet miegoti eidavo taip pat su saule. Jau po 9 valandos vakaro vis niekada jam neskambindavom, nežinodom, kad Matutis ko gero miegos. Kai jis susirgo, dar jis norėjo, jam atrodė, kad jeigu jis pabus drevėj, tai jam bus sveikiau. Ir vasaros vidury su savo marčia Elvyra jis atvažiavo čia į drevę. Pabuvo 3 dienas, bet po tų 3 dienų jis atsisveikino su gyre, su drebe ir pasakė, gyre tik sveiki. Tai buvo jau paskutinis čia apsilankymas.
ir atsisveikinimas. Po to jis jau čia nebūtų. Rugsėjo 21 nuočiūkų. Tuometinėme pedagoginėme institute dirbo Vilniui, Grigiškėse. Mokytojų dabar net nežinau, jau ne mokytojų lygtai dirba. Buvo tapęs bedarbiu. Pasiūlymai? Rašau. Žiūrėjau, tik nežinau ko. Labai. Sėkmės. Ragai neužkasiu. Šypsuokitės. Šypsanės, taigi, man tokia šypsanės. Pastrausiu, kad načialnikų matytai. O paskui be načialnikų, tai mes nieko. Sibiran? Jeigu jau naštį tarnavau, tai žinau, žinau tas vietas. Tai... Tai jau, o, jau savėlė ateina. A, jau dabar pargriaus. Opa, jau dabar pargriaus. Jauna. Ką, vokiečiais, apavus upe, tolka tik tais 20 km. Labak. Sara kraikia. Ir tep sukaitės jau kur gyvau. Kaip su, sukaitės, sukaitės, sukaitės ten nuo kaimo. Vy kalorite, vy što vy govorite, нати кутаєте. Ви понимаєте. У вас кутають два гроші. Ну, от так, паренек. Документи є? Там, там, флага, там. Ну что, этих расстреляем. Варгу не шалки. НКВД? Без хаты дуан ты не шалки. О, отдают все, да? Все, все. Самогон есть? Самогон есть. Деньги. Тут есть. Самогон. Тут уже. А сало? И семки нет? И семки ничего нет. Не знаете, никакие туристы. Здравствуйте, товарищи. О, откуда вы? Вы туда. Что тут робите? Там что? Сапоги спёрки, а? Милые. Что ж ты босая стоишь? Документы все там отвечают. Не орите на Ваньку, а то Ванька серьезный человек. Ванька, встаньте. Я думаю, что теперь перерыв будет. Да, перекур. Перекур. Маленький. Маленький. Вот так, раз, два, один. Рапорт по форме будет. Рапорт, господи, там и рапорт по форме, и без формы. Пожурешим кашка только. Пройдись мятись. Гешман Цинконю Арунас, ну как ты посадишь? Прошу. Посоверялся? Линишер. Я у меня дал клепу. Tai jūs čia dabar caro uniforma, taip? Taip. Senoviška. Sveiki gyvi, taip? Labai sunku buvo. Nepaprastai. Ir kaip atlaikėt? Tai va taip, žinok, su Dievo padėjimu mes, žinok, jau vardant tos Lietuvos. Gal įdomiau reikėjo ir šmanseriai, ir papašau buvo, kokių tik nori. Reikėtų, na. Jūs, kad jau vyrai galit ir šitas dėkus apimai. Jau pradėjau mūsų kolono, tai galit pamiškį dėti. Ačiū labai, kad sutikėjau. Ačiū jums, kad pakeitė. Вот это
Ir ką mes dabar iš to ponai turim? Mes turim vieną labai paprastą. Nu, bandysim surasti. Aikši, jeigu pieca neprieštarauk. Na, pirmininkų reikia dirbti, aikia. Čia jūsų darbas. O, papa, generolą! Maikštų! Дива, сейчас перкинешь малку еще. Ты куда же подъедешь? Ёныш, пошел, возьми контракт. Я Саша капитан. Вот иду, мама, ты не едешь. Че? Я тебе пошу. Paskui du medalius įsteigėm, pirmas antras laipsnis ir paskui trečią laipsnį. Ir trečią laipsnį, bet žygeiviam duodam.